Sveiki, Valdai. Sveikas, Almi. Sveiki visi patronai, kurie mus prenumeruojat, visi, kur matot. Šiandien mes turim profesorių, istoriką Valdą Rakutį. Ir šiandien tema yra Mažoji Lietuva. Mažoji Lietuva, Prūsijos Lietuva. Labai įdomu, aš mažai žinau tenai. Aš tik žinau, kad kai Lietuva pasiėmė Klaipėdą ir lietuviai pradėjo plūsti Klaipėdą, tai vietiniai lietuviai, ne vokiečiai, o lietuvininkai, labai mūsų nemėgo. Nu, ko gero turėjo pagrindo. Nes mes nemokėjom laikyti šakutės teisingai ir buvom Mes bandarai. Nemokėjom laikyti šakutės, mes buvom iš kito pasaulio. Uh-huh. Vat keistas dalykas, tai yra ilgalaikės sienos, kurios iškia atskiria kraštus. Ir paskui tie žmonės labai sunkiai gali susišnekėti, net jeigu moka tą pačią kalbą. Uh-huh. Ir ko gero Lietuva niekad taip nenutautėjo, nenulietuvėjo, kaip Lietuvos valdymo laikais. Tai man tas vis laiką buvo fenomenas. Kaip čia yra? Kodėl taip pasitikė? Paaiškink, niekada taip nenutautėjo, nenulietuvėjo, kaip Lietuvos valdymo laikais, ką turi minėti? Taip. 39 metais, kada ateina vokiečių kariuomenė, didžioji dalis krašto džiaugsmingai priima, reiškia, išvaduotis. Ja. Taigi didžioji dalis gyventojų, tai buvo lietuviai, jie to niekur ne. Visai neseniai, šiais laikais, aš turiu minį, 90-inių pabaigoj, mano vienas neblogas draugas, Klaipėdoj, ten iš muzikantų, jis savyje, ir man tas buvo labai keista tada, jis savyje turėjo tą lietuvninko memelenderio, indoktrinavimą, žinai, ir jis buvo gana stiprus, ir jis jam toks išsprūdo keletą kartų, kad čia ta Lietuva, čia mes, jis šiandien, žinai, kur gyvena? Vokietijai. Jo. Jis save laiko tokiu. Nes jam tas kraštas yra artimesnis, ir nieko keista, už tai, kad iš tikrųjų tas kraštas istoriškai, jeigu pasižiūrit, tai jisai turi ilgą turtingą savo istoriją. Tai nėra, kad tie kažkas jūs ten užėmė 20 metų, ten koks Vilniaus kraštas, nu, tai ten 20 metų Lenkijos buvo, jeigu tai pasižiūrėjus, iš principo. 19, jeigu visai tiksliai. Nu jo, jeigu visai tiksliai. Ja. Nu, skaitant, kad 19 metais irgi Lenkai valdė. Na jo, tada 20. Jo, tai va, tai bet vienu žodžiu faktas yra tas, kad tie žmonės, jie turi savo labai savotišką tą istoriją. Ir man kas pasirodė, kad mums nelabai įdomi tą istoriją. Mhm. Ir štai visai nesenai Bitėnuose teko dalyvauti, mes minėjom Tilžės aktą, reiškiasi, kur Mažoji Lietuva pareiškė norą prisijungti prie didžiosios, nu, kaip ir istorinis įvykis, reiškia, svarbus. Čia tie patys 23-ieji? Ne, čia anksčiau. Aš labai atsiprašau už neišmanimą, atsiprašau. Mažoji Lietuva... Nes mes žinom, Klaipėda buvo sukilimas ir ten jokio akto nereikėjo. Bet buvo deklaracija gerokai anksčiau, taip, taip. 21 metai netaip senai buvo. Nu, 101 metai. Mhm. Tai vienu žodžiu, šitas dalykas mums atrodo kažkaip tai antrailis ir nelabai svarbus, bet tiem žmonėm tai buvo esminis įvykis. Jie iš tikrųjų norėjo būti prie Lietuvos, tiesa alternatyvos buvo prie prancūzų, prie Lietuvos ar prie Lenkų. Tai čia nebuvo toks jisai tušęs tas aktas, kažkoks dirbtinas, reiškia. Mhm. Ten paskui tas 23 metų sukilimas, gal ir nesukilimas, bet jisai tam tikrą pagrindą turėjo. Vadinkim daiktų savais vardais, tai buvo sėkminga Lietuvos kariuomenės operacija ir žvalgybos. Jo, bet jeigu jinai būtų visiškai neturėjęs jokio pagrindo, tai nebūtų pavykus. Kas be ko? Jo, tai reiškia, čia bet kokiu atveju žmonės jau, jeigu nebuvo labai draugiški, tai nebuvo labai priešiški, ne kažkoks susidygas. Bet kas yra svarbu, man atrodo, tai, kad jie savo spaudoj labai intensyviai svarstė šitos klausimus, jie labai domėjosi, kaip sekasi Lietuvai, matė, kad jie ko gero neliks Prūsijai, kad jiem ko gero reikės kažkaip gyventi ir jiem geriau gyventi su Lietuva. Ta prasme, tas kraštas turėjo savo nuomonę, savo istorijas, tai tikrai yra Lietuva, čia labai svarbus dalykas, tai yra tikra Lietuva, nenupiešta ir nesugalvota, tai jinai yra labai savotiška, jinai yra kitokia ir jinai yra labai mums svarbi. Mhm. Ir mes daug iš ko galim pasimokyti iš jų. Bet reikia turėti mintį, kad nebūtinai tai, ką jie laiko savastimi, mums priimtina ar mums savo. Aš kalbu kaip didžiosios Lietuvos atstovas. Todėl, kad jų vardai kitokie. Pavyzdžiui? Nu, pavyzdžiui, koks Elzė? Elzė, Hansas ar bet koks kitoks. Iškia. Vardai iš esmės vokiški, nu, mūsų akimis. O pavardės lietuviškos. Ir labai lietuviškos. Ir net vokintos, net lietuvintos, bet originalios, taip kaip yra. Kitas dalykas, kas mus labai nervuoja, tai kad jie kitokie dėl to kitaip rengiasi, jie kitaip reikalauja, jie savotiškus kodus turi, kurie mums nepriimtini. Iškai ir mes dažnai atmetam arba sakom, jie sugadinti. Jos gal reikia atlietuvinti, a ne kažkaip atgriebti. Labai didelė klaida. Ir mes nesuprantam, kad mes tokiu būdu greunam jų norą būti kartu. Mhm. Todėl, kad mes negalim iš jų išmesti daugelio dalykų. Čia panašiai kaip mūsų kai kurie URA patriotai
aplinkiniams lenkams aiškinai, tu ne lenkas, tu lietuvis, turi būti lietuvis, o tu to niekad neįvarysi per jėgą. Ne, ne, ne. Bet kitas dalykas, gal nieko varyti ir labai nereikia. Ir nereikia. Gal ten tos lietuvybės yra labai daug. Daug. Ir Roslans Koronskis, pulkininkas, yra parašęs, generolas vėlesnis, reiškia, parašė tokius atsiminimus, kad jie ten dviese su žirgais grįžo, reiškia, kažkur nuo Klaipėdos 23 metais ir apsinakvojo pas kažkokį gospadorių namuose ir sako, nu, dėdė, tai ar jūs laimingas dabar vat vėl Lietuvoje? Sako, kas? Sako, jūs Lietuva? Taigi jūs, sako, su Rusija, su Klenkėja, sako, čia kažkas. Tai sako, vat mes tai esam tikra Lietuva, prūsų Lietuva, originali. Ir studentui man padarė džiulį įspūdį šitas pasakojimas ir aš pradėjau domėtis, nu, iš tikrųjų, nu, kur metai parašyti, nu, mažojo Lietuvoje, kur lietuvių kalba buvo kaip tyrimo objektas, gi Karaliaučiaus universitete, o kur visi kiti dalykai, o kur mitologijos tyrimai, viskas tenai. Kur Donelaitis pavadinių. Tai gal, jeigu mes tą skrestuvo koją pastatom ne Vilniuje, o pastatom Karaliaučių, gal viskas kitaip atrodys, arba kokioj tenai? Tarp kitko, čia nemažas licvinistų yra argumentas, kad visos jūsų knygos, ko jūs čia aiškinat, visos jūsų knygos gi ne Lietuvoje parašytos, o Vokietijoje, nu, jie taip pusėje vadina. Jo, ir šitoj vietoj negalima sakyti, kad jie yra labai teisūs, tiesiog pas mus yra tokia, nu, dvi pusės tos Lietuvos. Mhm. Netgi tos etnografinės Lietuvos yra iš tikrųjų dvi pusės. Ir dabar kalbam apie tai, kas mums tinka. Mums tinka tai, kad jie lietuviškai šneka, kad jie dainuoja, kad jie išsaugoja daug papročių, kad pas juos galima daug korą. Ta mes priimam. Tai reiškia, mes paimam jų dalį, mums tinka, o kita dalis mums netinka. Ir mes selektyviai jos atmetam. Ir dabar pasižiūrim, kągi mes atmetam. O mesgi atmetam visą ekonominį jų gyvenimą, juk jie mokėjo tvarkytis. Kurioj pusėj pastatyti pilimai Nemuno žemupį ir kurių nesėme kairį krantą. Tai reiškia, ten buvo daug dalykų gerų ir kada mes atmetam labai didelės lietuvių kultūros, na, tokius, nu, turtus tokias, lobius, ne? Taip, klodus. Klodus. Bet aš eičiau dar toliau. Taip. O kaip yra su karyba? Nu, jau pasakysim, ką, prūsiška karyba, taigi čia nesąmonė, taigi čia visas militarizmas. Man Berlyno muziejui, Špandau muziejui, reiškiasi, buvusi direktorė su viena darbuotoja aiškino, kaip gerai, kad Prūsijos neliko. Dingo militarizmas, Vokietijai tapo lengviau gyventi. Tai man buvo toks šokas, reiškia, kaip vokiečiai taip gali šnekėti. Tai ką, jis sako, visą provinciją nurašo. Taip, taip, sako, jie blogiečiai. Tai sakau, jo blogiečiai dėl to, kad jiems nepasisekė, jos užėmė Raudonoji armija ir jie tapo Rusijos dalimi. Sakau, jeigu būtumėt jūs tapę Rusijos dalimi, būtų tas pats variantas. Tai reiškia, jų niekas nemyli. Iš viso ta Prūsija yra toksai daiktas, kuris tiesiog dingo.